Manau, mislinu, kad katrei čia atvažiuojat į šitų festivalį ir katrei čia lankotės jau ne pirmų rozų. Nu, aišku, ne šiton vieton pirmų rozų festivalis, bet taip jau ketvirtų. Tai jeigu ir atsivežame čia kokių nors bjaurybių savo sielon, tai iš to festivalio mes grįžtam, ką pašvensyti. Nes tokio festivalio tai pasaulyje nėra vienintelis. Tai ir turbūt nėra tokio festivalio, kur šalia muzikos, šalia paskaitų, prie spektaklių ir skamba poezija. Poezija daugiausiai skaitoma dzūkiškai, dzūkų tarmi, o jeigu ir ne dzūkų tarmi, tai toj poezija vis tiek būna dzūkiškai parašyta, nes tai būna jinai parašyta dzūkų autorių, o kad dzūkų autoriai, rašydami net bendrinį kalbų, jie rašo dzūkiškai, tai tų galiu aš pasakyti, nes esu įsivertęs ne vienu eilėraštį dzūkų autorių, dzūkų šnektų ir kažkaip labai lengva juos būna verst. Nu, vienas į kitą kokią eilutę užstringa kur nors. Turiu savo sarmatai prispažyti, kad buvau biskį primiršę šitų festivalio pavadinimų. Ne festivalio pavadinimų, bet moto festivalio paimtų Sigito Gedos, palaiminti ciei, kad rei pareina namo. Ir rinkdamas Sigito Gedos eilėraščius, kuriuos aš intarpuose dzūkiškai paskaitysiu, aš nemislinu apie šitų moto ir nūnai dėliodamasis jų eigų, nuo kurio pradėt, taigi žiūriu, kad čia visi apie namus. Sigitas Geda musėt ir išty savo magijas visokiausias mum laidė. Tai ir noriu pradėti eilėraščių Tep ir vazinas, eilėraščius apie namus, iš ciklo Sapcinė eilėraščiai ir pauzė. Dar ties aš noriu šlovyti pasaulį, vienatinį viršum tamsaus chaoso, ne netvarkų, nesumaiščių, nestrokų, o žiedų balto žydinčio lotoso, ne Indijon, o balon, o namie, kur žemė nederlinga, bet spakaina, pilna šaknų, pilna švenčiausių syvų, man pranašauna vėl gegužį gyvų. Pagarbyti aš noriu tuos miškus, kur karves ganėm, mėlynės žydėjo, tai pilna buvo lengvo, šilto vėjo, beržai siūbuodavo, o girų ažarai žiūrėdavote paslaptingai, nekaltai. Pagarbyti aš noriu tuos laukus, kur būdavo perėjo vieversiai, kur čirškė šarkos staigiai atgrasiai, kur apkos dėjo kiaušinius dzirvonan, trobelas alksnių prieglobsin malonė. Dar tiestinai jau baigė cirpti sniegas, upeliai eina šlaitais ažaran, ir niekas tai nežino, nesapnuoja niekas, kokia brangi gimtinė man, sniegai, miškai, laukai, dangaus mėlynės, atodusis iš skaudančios krūtinės. Padėk man, Dzie, dar ties nenoriu mirt, tik sopa, gelia mano vargšiai širdžiai. Sigitas Geda. Pirmų poetų noriu pakviesti iš tos mūsų Dzūkijos, kurie pamiršta, kad į Dzūkiją, pamiršta, kad į Lietuvą. Tai yra poetų iš Punsko, Sigitų Birgelį. Šiandien norėčiau Jums papasakoti apie
dzūką. Dzūką nuo Punsko krašto. Dzūką, kuris gyveno prieš 50-60 metų. Jam apie 50 metų. Tai ūkininkas, viengungis, senas bernas, kurio gyvenimas sukasi aplink laukus, namus, gyvulius. Kitiem dalykams neturėjau tiesiog laiko. Nei vakaruškom, nei pabendravimu su kitais. Į šienapjūtę, manau, kad ir šių laikų žemdirbiams ne visada tai bus suvokiama tie išgyvenimai to dzūko, to valstiečio, kurie buvo būdingi prieš 50 metų. Kai prasidėdavo šienapjūtė, kai ūkininkai nupjaudavo žolį, pradėdavo lyti. Ir tai yra faktas. O kaip žinome, tada technikos nebuvo, reikėjo nupjauti, paskui reikėjo grebliais partyti iš vienos pusės ant kitos. Užeina lietus ir vėl iš naujo. Jei pavyksta į kūgį sudėti ir vėl užeina lietus, tai vėl tos kūgius reikia draskyti. Pagaliau iš to šieno tik tai žagarai likdavo. Šienapjūtė, kaip vasara lietinga, kai atovas prašosi nupjauts, neina, niekaip neina Antanui pabernauts. Kaip merga plika, vienas liko, kaip pana sena, netekusi vainiko. Saulė vakarop nusivijo lietų, vakara per radiją peranašavo kitų. Nupjauta žolė vercys apkarto, prieš juodą debesį lietų kartų, prieš debesį nekantrų pirmų lietų, dangaus prakaito verkti gal ir nereikėtų. Volungė suklyko Punski po saulėtų, nuo paco ryto pranašavo lietų. Daug nerimo dėl šieno, dėl vieno vežti nepradėto, nepervežto vežimo. Nenešė galva baltoji balaitė, šienas nemerga. Apklozo Kumailaitė. Pėsčias jie išėjo arkliu, ne per jos. Šuo, kur laka, ten jis ir los. Antano veršuojasi telyčia. Antanas per grabnyčias, pas veršingas, pas telyčias, kaip teliukas aplink motkų sukas. Pirmas nupjauna, pirmas atsisėja, pirmas saberacija, kaip bastrys išeina saulės perėsčia. Oškiniuose taip ir nežinosim, ko Danielio karus, savo bapoterius ponosim. Antanas be gyvulių kaip žvirblis be ulyčios. Tik ar nereiks parduoti jų jauniklis, jeigu šūnakt neapsiveršuos telyčios. Negražu, kaip tik pačiam gražu. Tvartan eiti likim bažnyčių. Atsibodo taip kasdien, pilni vos naktsų telyčių, o jos nesiverčiuoja tyčia. Kodė taip širdį, in kokį spendų nukeliavo. Kodė, Antanuk, visai be pinigų. Kodė atvažiavai pas mus, pas kolis jabo. Antano kreisa, žinot, kas tai yra kreisa? Gerai. Taip,
jeigu žinote, kas yra kraisa, tai žinote, kas tai yra įarti kaimyno kraisą. Tai yra didžiausias nusikaltimas, kokį kaimynui gali padaryti kaimynas. Nes šiandien gali 10 cm nerti, kitais metais 20, o dar kitais pusę metro. Kaimynas, ardamas Pūzimų įnarę Antano kraisų. Nedavanošio, nėra durnių, galvoja Antanas, bet durnių yra. Nereikia jų nei arts, nei akėts, patys užauga. Juoda duona, da nebadus, balta duona, medus jo moteriai. Piktais žodžiais sotus nebūsi, saldžiais žodžiais nepasisiūsi kailinių. Šiandien pirštas, rytoj ir rankos mažai. Grūdas prie grūdo ir pridėsi aruodą. Ir Antanas atsiduso, iškinkė drapokus, pažiūrėjo į debesis ir persižagnojo. Įnarta Antano kraisa skaudėjo kaip žaizda, bet jos nei apriši, nei papūsi. Oškiniuose žodžiai turi du galų. Vienam aš, kitam tu. Nežinom, kas buvo, nežinom, kas bus, kaip žodis neatsargus paklius į širdį. Taigi šį kartą apie bulvakasį. Ir šį kartą Antanukas susitinka su kaimynu. Prieš tai sodina bulves. Antanas sodina bulves. Tėvas dar negimė Antano galvoje, o sūnus jau į vaiską nujoja. Kūdziena iškratė, naktis nesurinks, atsigaus Antanas ir kojos atberinks. Bulves užaugs, žinia, neįsyk. Štai pasodinu, tu, Dieve, augyk. Perlėkė kaimynas šūt leiterim, papavaukė ir bulvių laukia. Jis nekantrus ar lietus užaugins Antanui visailos žydus. Po bulvakasių. Bulves nusirinkęs ketvirtoj dienoj, kaimynas šnekino Antanų bulvienoje. Nuo mergos atsit sunku apsivaikyt. Paguldyta bus dar ne viena merga ant žemės. Kiek kašų iš vagos parklinę, kiek išrinko. Kiek Antanas, o kiek jis bulvių, kiek surinko. Kiaušinių, kiek verstų, kiek neverstų sudėjo. Vištų, kiek gražų jėdų dar nečiupinėjo. Kiek dar turėta būta svetimų gaspadinių, kiek dar nemylėta. Po paskutinių atlaidų, Punskiai buvo daug dienų lyg bulvių laukuose supuvo. Per Jurginės vieversio dainoj, girdži žalioj lankoj, kaip persižagnoj pirmoj vagoj, pirmas nekantrus pavasario lietus, ar jauci arimų, pirmų kietų, jauco prakaitų ir lietų, ar girdži. Gyvulių bliovimą išgintų rytų, žilvičio pirmų piemenų trimitų, iš laukų saulėtų žemį prikelia, atrakina debesį, šiunca lietų. Jurginis rytas bus, ne jis gyvulius, verbą muš. Koks gyvulis žemdirbių valstiečių buvo svarbiausias? Arklys. Taip, arklys. Kodėl? Be arklio nei užarsi, nei užakėsi, nei parveši namo derliaus, nei nuvažiuosi į turgų, nei visos linksmybės nuvažiuoti į bažnyčią, į vakaruškas, pasididžiavimas didžiausias, netekti arklio, tai netekti visko. Antano sargis.
pavogė Antano arklius. Pavogė baltoj dienoj. Šunelis, mielas, kodė nesuloj. Liežuvio buvo tiek burnoj. Kokia darbienė, tokia ir vakarienė, Antanas pagalvojo. Taip ir nežinia, kokia šuvos, kokia arklių dalia. Taip, kad reikia manyti, kad Antanukas tik tokią bausmę, kad vakarienės nedavė šuniui. Na ir kaip minėjau, tai pagyvenęs apie 50 metų amžiaus valstietis, kuris žino, kad šeimininkės reikia ir nusprendė galų galę važiuoti į Piršlius. Antanas ruošiasi piršlybom. Vieškelius smagu važiuoti kartu nenubodu. Katros nejims. Antanas pats be pacos, kaip daržas be tvaros. Nuo vienos pas kitų, kasdien be vakarienės, Antano mintys sukos apie sienas, kad ir rytoj nėra ko valgyti seilių, kad tik greičiau važiuos visailių. Tavim patiko ir trūksta, nieko nepavibrauks, kiaulė niekada, už pinigus ir velnė šoks. Nieks razumnas kiaulės nepaklausė, kodėl patvary jį gilų mygį rausia. Gana užteks jau bobam Watts, su Piršliu smagu važiuoti ir nenustots. Visko pas Antanų buvo, da visko bus, in vandenį nepasirems, svietas nesugrius. Antano mintis piršlybose. Žemė triekta ausuoja kaip mama, kas jos neklauso, valgys duonų sausų. Pirmas žingsnis žanybai, antras skyrybai. Pirmiau mesk, paskui rasi nedėlios rytas lubų nevalyta. Be svetimo duonos raugo, be valgymo pirmos dienos, kiaulė niekada, merga negerta, ne tau, matyt, Dievo sutverta. Antano mintis begrįžtant iš piršlybų. Iš piršlybų svetimas savo, Antanas lėtai namo bevežau. Svetimas savo, iš svetimo kiemo, narbė pavinas lipka iš vežimo. Bobų šnektų, blėts, teks, kiek užteks. Taip buvo, taip bus, nematai, nebeda, savi dūmai akių neėda. Tik pusdarnis ir begėdis, visat bus perėdis. Slankios po kampus, kaip garnys po laukus, greikus pametęs. Padzyvino, kad juodas puodas, kad lėlė kaputelė. Zakalcas. Antano būsima nėra kaip duona, kitos neiškepsi, jeigu nenusduos. Vakar dienos Zakalcas jos velkas iš paskos kaip žydo pančaka. Jos duona iškepta be laukų artumo, be raugių rasojimo, be rankų šilumos. Na ir kada Antanukui nepavyksta piršlybos, nepavyksta ten ir ten, tai sumano bent pas kaimo mergą, kuri kasdien perimdavo kitą bernelį, bet jis rimtai, Katre kodė su nagais pas jų, grabojos naktį kitų. Antanui dartis neina piršinys. Katrutė kodė neperstoji, kaip rytų vienų kitų vaikščiojo grynas toboj. Abejonai nebeciko, dabar nei kas bus rytoj, be jos, be kito ryto, kitoj dainoj. Na ir paskutinis, kuriame didelis jau nusivylimas matyti ironijos, Antano kumeliukas. Negražu, neina nežiūrėts, iš dzirgelių grina merga apšikutojos nenori stampyts.
niekam nepasdaboja ant viso sodzo, oi, kad liko be vainiko. Būtų ilgiau tupėjus, būtų ištupėjus kumeliuką. Dėkavoju Sigitu Birgeliu. Žinokit, mes čia beveik ant skruzdėlyno sėdžim. Ir pirmų rozų aš taip matau, kad skruzdėlė nei viena ant batų neužlipa. Jo čia aplinkui zuja ir čia jų labai daug. Tikrai matyt, tas skruzdėlas čia kažkas tai gano. Sigitas Geda, niekas išvysta vėjų paparcį. Saulai patekėjus niekas ėjo arci ir išvydo niekas vėjuotų paparcį, vėjo papartėlį, vėjo lapai, vėjo ir žiedai, vėjo šaknys, vėjo ir stiebai, vėjin siubuoja, vėjo paparcys, paparcio neskinis, paparcio nelietis, iš visų miestelių vaikus suskvietis, ragino žiūrėci, ak, kaip jis siubuoja, ak, kaip jis žydruoja, ak, kaip jis baltuoja, skambaluoja vėjo papartėlis, vėjo paparcys, o po tais paparciais tėviškėlė miega, tėviškėlė mano baltesnė už sniegų. Eikim ratelio, vaikai aplink niekų, aplink baltų žalių papartėlio sniegų. Paparcio sniegelį, sniego paparcio. O dar ties prie mikrofonos kviečiu aktorį, Alytaus dramos teatro aktorį, ir gerai nesumelavau, vis pasakiau gerai, teatrų pavadinu. Galit ir Holivudo sakyti. Alytaus Holivudo teatro aktorį Onų Gudaitytį. Per 2 kartus, nu gerai. Antrų kartų pakviesiu daug. Oi. Nu, labai mane nugazdino, buvo sakė, mažyk. Na, dar prie turbukės atsistau, tai kažkai, ką aš padarysiu. Pirmiausia, tai noriu paskaityti Gedų. Buvo ir šitas festivalis jam skirtas. Ir ką aš jį naujai pamačiau. Ant kiek tai žmogus aistringas, kiek daug erotikos ir visokio grožio. Antras dzūkas, katras prieš mane atsivėrė visai kitom spalvom. Tai va, aš tų erotinį Gedos poezijų dar ir tiek štelsiu. Nu, biskį sutrumpysiu, ale bandysiu kompensuoti emocijų. Regiu, kaip rausiesi. Pirmiausia įžengė kilni ir nuoga, nuo nieko nepriklausanti karalienė. Niekam nepriklausanti. Savo padais pėdom ir plonyčiais pirščiukais čiuopi vonios dugną, baltą marmurą, dryžą išjuostuotą tiek tulpių, tiek lelijų spalvom, kurios veido atspindžius. Meta juos aukštyn, apjuosdami klubus ir juosmeniaus klausdami ties lubomis šitam vos išvelgiamam limbe, dangaus ir pragaro priešangios, drigniai mėnulio, kada dangus po lietaus. Tad tai būna vasara. Per atvėsusį orą, vidudienį, prieš aušrį naktį arba vos prasibudus, nesvarbu, absoliučiai visai nesvarbu. Juk svarbiausia, matau tiesiai arba lapotoj savo vaizduotėjai šaltą akmenį, lygų ir baltą, ir keliantį vėją bei šiurpą. Tavo kūnas tavasai, buvo dryžas tigrinių lelijų,
gelsvos su rusvučiais taškeliais spalvos. Betgi nesvarbu, nesvarbu, daug taškų ir taškelių, o viskas tik tam, kad mylėtum. Kūnas pertekęs atspalvių, saulės šviesos ir syvų, kaip pirmykštė vaivorykštė, bet ne ta, kur dangui. Ta, kur nukritus ant žemės, žemėta, judri ir dinamiška. Man be galo sunku bus nupiešti tavo lūpas, kurios purpurinės. Burna maža ir siaura, vos prasičiaupusi. Gaudai orą. Nuolatos gaudai orą, lyg bijotum uždusti. Nuo geidulių šitai paikčiai, bet gyveltui. Paukščiai pakliuvo į pinklės. Galop tu pati to norėjai. Pati geidėjai, kad pagaučiau atskridusi. Tas oranžas, sruvas ir kliokės iš langų bei langelių, iš krūtų, kurios vis laibėja ir leidžias ir kelias. Kai droviesi, dengie šilkos skiautėm, delnais prilaikai jas, tarytum nuskristum. Oranžinis nedangus, pakraštėliai su mėlynu apvadu. Nuo papilvės strėnų ryšių, nuo puslankių pusračių, kurie švyti apvertus, galva vos juoduojanti, apačioj tavo lūpos, burna, dantys. Kandžiok pagalvę. Dabar kandžiok pagalvę, ji kalčiausia. Plaukai ir galva viską šaukia pagalbos. Viskas apvirtę dabar. Pasaulis tenai, apačioj. Lūpos, tarpvietė ir vieta, kuri prasižioja ir kalba, alma raudodama, čia linksmai, čia pilna ir zelynės. Įsiskės kuo plačiau. O gali susiskliausti kaip lelyje ta, tigrinė, su lapais ir polapiais, priešlapiais, apatinėmis lūpom prie žemės, tavo liaunas, liaudėjančios rankos. Stoglangis, liaukis dejavų su savo žvaigždėm, kurio žada nukristi, žiopčioje blyksi, tavo žastai ir pažastys. Viskas balta ir melsgana, juokė žodžių nėra. Aš turėsiu sukurti mūsų meilės kalbą, nes niekam nerandu jokio vardo. Įsiskleiski, paskui susiskleisk, uždaryk savo verksmą. Geismas ir skausmas kaip broliai. Aš noriu turėti juos abu, noriu, kad abiems mums skaudėtų. Tegul myli mus vasara ir ruduo, debesis neturintys vardo, nežemiški Vilniaus peizažai. Linksmos ir liūdinčios gėlės žydėjo, žydės dar kokio žibuoklės. Viskas iš naujo, bus mėlyna ir oranžiška. Tu būsi oranžas. Koja, kelias, kulkšnis. O moterie, tavo pilvas ir tai, kas žemiau, ima virsti į sapną. Mūsų meilės sapne ir tikroviai ūksmas, pilnas verksmo šaltinė. Žvaigždės sumišusios ima bilsnoti į stoglangį. Jos ateina prašydamos tavo oranžo. O tavęs jau nėra. Tu išėjus. Tavęs niekur nėra. Būtų viešpats man davęs akis geresnės, kad tave dar labiau išregėčiau. Būtų viešpats man davęs rankas ilgesnės, kad tave dar labiau apkabinčiau. Būtų viešpats man davęs ir širdį tauresnę, kad tave dar labiau išmylėčiau. Šito eilėrašį, kad dabar perskaitysiu, kas labai vaikščiojo po šitų grožybį, po šitų Dzūkijos karalystį, tai gali kas ir matėt, jis originalo kalbų išrašyta, o aš jį paskaitysiu dzūkiškai. Magijos seansai prie Kančios upės, kėlai Dzybų, Oginskiam ir Masalskiam.
Didžiausia kalendorinė šventė valdant trikojų Veisiejuos būdavo vyrų sėklos laistymas vėjun vierinant, kad šitep možna apvaisyt ir kitų svietų. Apie poetį Dalių Bozytį kažkada Valentinas Ventickas, kaip išėjo jos antra knyga Violončelės pamokos, ar ne, gerai atsimenu. Jų išleido tuo metu tokią Dienovidzio leidyklą. Tai yra pasakė, sako, Dienovidzio leidyklai yra didžiulė garbė, kad tokių poetį išleido. Poetė, kuri pasižymė, be to, kad yra labai gera poetė, bet jinai pasižymė labai uždaru gyvenimo būdu. Ratai jinai dalyvauna renginiuose, ratai rodosi viešai, bet jos poezija labai giliai indūšų inlenda. Tai kviečiu Dalių Bozytį, kur visų čia sumislinau, kad jinai gyvena arba Veršų kaime, arba Leipalingin, o pasirodo, kad jinai gyvena Lazdijuose. Prašom. Labą vakarą visiems ir susėdam, ir svečiam, ir viešniom. Aš tokia biskį sugadzyta dzūkė. Niekad nemėginau dzūkiškai rašyti. Tai skaitysiu lietuviškai, vis tiek vieni kitus suprasim. Balos angelas bailiai pakyla, banalus kaip dainelė ant tilto. Ir baldakimo raštų sidabras, nelauktai žvaigždėse ima švisti, berti sėklas asiūkliai rasą, o mėnulis batisto apsiausto, per briaunotas bangas bando slysti, kaip balandis balkono turėklo. Nesakyk, kad tai rūkas, tik rūkas, aš mačiau balos angelą baltą, po baldakimu braidant po žolę, po Veronikas dangiškai mėlynas, braižant bemolis smėlį ant kelio. Tu galbūt netikėsi, bet nieko, banali tik dainelė netiltas. Balos angelas slepias tarpuvartei, po juoduojančiom vynuogių kekėm, suka plonas švilpynas iš lapų, išringuodamas tokią melodiją, kad motulės pašoka iš patalo, vainikuotos kančios diademom ir ties keliais pakėlusios marškinius vaikšto, surenka kruvinas ašaras. Nepykit, aš atsisėsiu, man tai bus geriau. Palaukit, va. Ne, tai mane girdėjęs. Ne, žiūrėkit, va, dalį, sėsti pankidės. Bus gerai. Bus gerai, žinokit, girdėjęs mane visi. Aš namuose, kai reikiu, mane per visą butą girdė. Va, vaikai gali patvirtinti. Skrendantis, apie ką dabar kalbi mano širdie, stebinti paukštlėkį, dangumi, nudremštų vėjų, sklindančių platin kaip džiava. Akys drėksta su kiekvienu sparno šlapnojimu, šviežia šios dienos kraujas liežiamas nuo burnos, koks žodis atsiris mano liežuvio liūnynu. Lekiant paukščiams noriu minėti mus paliekančias sielas, baltą motinos stovylėlę, juodame laiko veidrodį, su mažyčiais kalendulų žiedais plyšusio širdies vietoje. Mirtis yra kita gyvybės forma, neimk ten šiltų drabužių, nei užkandžių, nei minčių nutraukiančių miegą rytui dar neatėjus. Ji pati viskuo pasirūpins, išdaigins mus savo šiltnamiuose, perregimus su vos rausvais kalendulų žiedais ant krūtinės, užklo švelnią samaną duos kitą balsą. Gerai, aš būsiu sėkla, ir lapas, ir medis, ir lizdas tame medyje, ir plunksna persmelkta vėjo, ir giesmė prišalus prie lūpų. Raudonos likite, mano akys mačiusios dangų. Dar rugpjūčio pati pabaiga, aš brendu lik rudens kvaišaties, dar mėnulis kaip elnio naga,
atsispaudęs kraštelį nakties, man pasaulio teisybė karti, aš dūstu nuo žiedų patirties, dar ne man tie tinklai užtiesti, su rausvais briliantais mirties, man ant kairiojo skruosto žymė, aš kenčiu, kur mane palikai, kur paleidęs gyvybę laukais, senas kalvas žaliuoja ūksmiai, mano gatvė plina per žemai, mano narvo erdvė per siaura, aš nenoriu namo, nes namai nežinia, kur iš tikro yra. Kol aš ieškojau rudenio radastų, raudoni buvo dangus po šalnų, ir linko žiedas tų šalnų pakastas, ir biro žiedlapiai ant akmenų, raudojo plėšės vėjas ant kalnų, sparnais lediniais plakės, kad neskęstų tamsybės srauniųjų vandenų, o aš gailėjau rudenio radastų, o aš bijojau laiko ir žmonių, kurie dabar ko gero nesuprastų, kodėl man reikia rudenio radastų ir žiedlapių kaip plastančių ugnių, kad jie iš oro ant delnų nusklęstų. Žemė rieda mėnulio ratu, žiedžia žiedą su žaibo raštu, pažadėk dar žaibų ir žaismės, iš to žiedo manęs neišmesk, neišleisk už briaunos nepaleisk, aš gyva atminimais žaliais, želmenų prie šaknų nurieštų, nužertų nuo pasaulio kraštų, aš piešiu ciklameną pirštu ant baltų akmenų nulieštų vandenų ir nemoku gražiau, nei ant šito akmens parašiau. Ačiū visiems. O, dėkui. Tu šiandien labai daug dovanų. Čia ne mano dovana, čia yra čia yra organizatorių dovana, tai festivalių, tai tikrai labai dėkui, mielą Dalę. Šitus festivalis ne tik mums dzūkam dvasių apšvarina, bet jeigu kas atvažiuoja ne vietiniai, tai ir su tuo kraštu supažindina. Tai ir aš noriu prie to prisidėti, paimant dar vienų Sigito Gedos eilėraštį dzūkiškai išsivertiau. Netoli čia yra tokias Varnėnų kaimas, labai gražiai skambantis. Ir nuo Gedos Paterų kaimo, tai gal kokie 4 kilometrai, kas čia galėtų mane labiau patikslyti, nes labai netoli. Varnėnų kaiman. Ondai pavasarį po sarbentų krūmų, kaip gražiai blizgėjo Varnėnų sarmėgos, kaip gražiai gėdojo pavasario paukštis viršum tėvo tvarto gimtant kaimelin. Tinai iškelsi pilki inkilai, tinai žalio sodo aukščiausios mezvos, apacion sarbentai, vasarai atajus raudonų uogų kekės ribuliuoja. Varnėnų vaikai, saniai išvesi, saniai sorci kaimelio dzirvonai, kur dar ties rasi, kirmelį ar vikšrų, reikės krist in sodus, rausvų uogų skins. Pilnas sodelis priskrido varnėnų, ieško jai slybų bei gyvyšnių uogų. Dzūkija, kaip aš tankiai sakau, yra ne vien tik tai Lazdijų, Varėnos, Alytaus rajonai, Druskininkų savivaldybė, bet gerokai toliau. Ir Nunai yra Gaudentas Kurila. Cieksis, dar palauk, Gaudentai, dar būdavai prie to Cieksis Žalbungis, man atrodo, jei gerai atsimenu. Tai jis yra dzūkas iš Švenčionijos krašto. Visiškai, kaip kitam pasakai, kur nors Vilniun, kad Švenčionys arba dalis Švenčionių krašto priklauso Dzūkijai, tai nelabai gerai pasižiūri. Bent jau vien mani sako, arba aš nieko nenusmanau, arba aš per daug nacionalistas. Tai aš labiau antras. Gaudentai, prašom.
І tai правда. Aš nuo Švencenių, a dar tiksliau nuo Mielagėnų, Ignalinos rajone. І та мана уторка man tiek šventa. Geriau paskaitysiu eilių. Siena. Į tuos pirmus 3 tekstus aš išverčiau šiandien naktį iš bendrinės kalbos savo gimtan tarmen. Stavi traupa griūva, krinta, kyla akmenimi plytam, klausas muzikas esybės paslapsių vienatvės, mata tamsų šviesų džiaugsmų į nutyla, išgirdus linkunsių dalgė žvangesį nenugalėtų pabaigų, minsiesi žazę širdies plasdėjimą, gyvenimą tiekmė širlenimą, kur telpa, aš augusi spalvata, be kraštė, luitu nukrintunsi, prispaudunsi, nelaidunsi kvėpuosie, be akių ausų liežuvę ribų jausmų iš žazių, palietsema nematama, gaisruos išlikus išplaustai nuspardyta, pilnatvėje išnykus pasauliui žmagų išžygus, graži balta paliesta šilumas freskam nudabinta, į pajuodus, kai karstų ožupila, nusdriekus per amžinybį, ta pati prasmėm apaugus, nepakartajama, skambunsi, nenutylansi, išgirstai nutildyta, amžinai nesugriūvansi siena. Ne žvirblis ant sienas. Ne aš žvirblis ant zerkalą. Ne žvirblis zerkalį. Aš. Anas sikis trupinę, aš statau sapną vienuolynų, minties tvirtavį, supinu žagariukais nepatirtų jausmų, bakštas maigalie žaštrinu skausmų, be aš nežvirblis ant zerkalą. Į zerkalį manys nėra. Iš tie aš išėjau, nesitikiu trupinę ištrupėjusią žvilgsnę sutrupintą zerkalą sienas. Slinku klausyties muzikas. Ana širdin į sielan. Šūkiam, šūkiam, šūkiam. Padangių kligesys. Manys niekas nemakė gruntuoti poezijas drabių. Kužda pavasarių lūpas, mirga žalias vasarų naktys, žiemų rankas neša kūdikelį rudeniui, a mintis palašų, cikrų meilį glūdzina. Manys tikrai niekas nemokė poezijos. Tep, nama, sukcija, lizdų, ungimta, grunta, grįžta, gėduntis. Hoć vasarą, ale paskaitysiu apie gegutį rudenį. Pilki košikai rudenę širdies gegužį nemurgda. Cikus nuo paukščių dungus visi pavasarinį skridį. Sanuties virtis nenustaja krepždėcie jaunystien, dzikas viedras sapnų paparciai žydėjai janiniai, a kadaise beržai gegužiniai šaką besakajų polkutį. Įsukės žvaigždėm ant pavydą,
beržų apyverkė gegutė vištai palikus savą kiaušinį. Pilni košikai rudenę, į gegutę lik pavasarę likus. Sapsynelika ir sapsynelikas. Į tam eiliukė yra sapsynelika eilučių. Kiekvienoj eilutėje yra sapsynelika skiemenų. Ir tai yra apie mano sapsynelika vasarų. Sapsynelika ant vasarų sugrįžęs klausaus krebždėjimą. Dienų nakties pavyzą į upėm nutviskėtų vakarykšsen. Prie niemčių ir prie rusų į panų dvarosų neiškasuitą, išgirgždėtą svircimi paūkais nukarusią palungų. A vasarą smūkiai žvingė vilnam nubliavį pusnysna, un šilta pečiaus runkas dūmų sudurstė dangaus žydruman, takia didelė saulė rėdėja un mišką uolan vilką, auga vilkių ceinama kelių užmiršusiam katunkūstų. Pievas krebždėja briedze ragvosų vasiliukų bukėtais, tep mėlynai žalia kimpas kavajus patalos viksvų, markatnas pavėsis pabities sparnų rydzienai buzina, nebus gegužinės paberžas karulik pirmąją gaidzę. Jau dalgės nekibina postas, neglasta pėdas keliūties, verkia špakas vyšnių kelam čystą žazę ieška naktis. Iškrebždėsiu savo vasaras, iš každą kiemą akmenę, į varą sugrįžim prašysiu, keliūtį tan pirkian atvyks. Sapsynelika vasarų, briedze ragosiu vasiliukais. Rytas gėra rūtam kvepins į dungų, kavajas rūkuo žalsia brydė, karklas bijaja nakcinį pagundų saulai parazys šalcinę versmei. Dienas plaukė, kal vakaras sykus užvangėjo vartelio žvaigždėm. Sylas nebuvo prieš sravį sugrįžtie, mani nešė, vis nešė, žalsia brydė. Verytas gėra kvepinsias rūtas, dungus apsalai negalėja raudats. Jaunutie širdis lungan vis barbena, švelniarunkė atkėla pirkęs vartus. Akarklai vis tylėja, kap apsemi, į gyslam tekėja atsikus sundu. Pagunda kap saulė, ryti patekėja, plaukuo susiraizgė, kap žalsia brydė. Kaip vedžiau karvį poeziją. Pienė prie pienės, baltumu tešmo tvinksi, sykus smūkimas. Šlep per balas šlep, bangam bangelam nepoetiškas karvės ragus audrina. Šlep per balas šlep, aš aukštų tvarų palšabulių ekstazą dunda kanapam. Šlep per balas šlep, mū. Pasgirsta, kur tai kaubajaus svajų debesalis, kur tai rūkai dulksna piemuo išmadas išėjęs. Ir nutyla.
Per balas į atavedžiau, gal nenuskinda. Tep gražu, kai pienės žalbungiuoja. Nu į dar vieną. Nežinau, ko sakyti savo dūšiai, kai metai žegnaja viršūnės ir vis aukštesnė daras kakta. Nežinau, ko sakyti savo kraujo kūne, kai laimė zagarkas nenarė sustati. A gal pacilėsiu, įtsikiai parimės savo kraujo į laisvę tekėti. Tinai, kur aukštybė su, apžegnatas viršūnės, mano laimė plasdena visiems. Cik mirktel man, duše ladus esu pasklidus, mylėsiu tavi, net mano zagarkui susingus. Sigitas Geda, nacionaliniai paukščiai. O sakiau ir kartojau, kad lietuvių šventas yra visai kitas ir ne jokis tinai busilas ar vieversys, o žemių aukso, sidabro esencija, suragėjais mamutas žemiuos iš Norvegijos, o dramblys tai jau visai žamucinian zonon. Lietuvos keltuva turi būti mamutas, dzykio, ažo, alnio ir stirnino protoplastas. O poterų kidartės, kad neklausėt, kad nedaug jūs liko, kad visai nevaisingi be kiaušinių, be dziubų, su juodais ševerykais ant vyžų, parašyta ricėliuose, žiūrint su balčiumin vaikus, kad reikia žin kokios strazdų, štarelių, skruzdių, driežų ir lašišų veislės, nelietuviai. Baltas yra raginsis amžinybei, o ir laikraščiam buvo rašyta 1981 metais, kad Antakalnin ekskavatorius išrausė senų baltkarcį mamutų. Eilėraštis parašytas 95 metų rugpjūčio mėnesį. Aktorė Onutė Gudaitytė. Dar paskaitysiu kito, ne dzūko, bet jau versijų dzūkų kalbų, katras labai mylėjo Dzūkijų, vasaras laisdavo Dzūkijoj, tai Marcelijus Martinaitis. Nu kas nepažįsta jo Kukucio. Tai apie Kukucį ir paskaitysiu. Kumelaitė Kukucio ausiai. Per naktį Kukucio ausiai užaugo smagi kumelaitė. Iš dzaugsmo jį šokinėja, žvengia ir spardo į nausų būgnelius. Kaip negražu, jis mislina. Eisiu pas gydytojų. Gal iškrapštys iš ausies kumelaitį. Bet kaip jam paaiškysiu, iš kur ausy kumelaitė? Kaip negražu vaikščiot su kumelaitė ausiai. Kaip negražu prieš pažįstamus, prieš vaikus, prieš tokį gražų ir teisingų gyvenimų, prieš tokias gražias užvalaidas langvase, prieš išblizgytų salių parketų. Kukucis apie tai niekam nesakė, uždelsė ir buvo danė gražiau. Tarė savo, nedavak Dieve, jei raptum numirtau, tokią sarmatą rastakiai. Ir Kukucis ėmė vengti smercies, kad ratai nepervažiuot, kad neapsiverst, kad nepatektų po kombainais arba inkuliamųjų mašinų.
nedvak Dieve, šitokia sarmata rastausiai. Kukucis baina apie savo trobų. Štai turiu trobų 2 galais. Žiūrau pro langų, saulė teka. Žiūrau pro kitų, jau saulė laidės. Vienam gali žydzi sodas, kitam obuoliai byra. Pro vienų langų matau, cik pradėti darbai, o pro kitų matau, jau sutrūnėjai. In vienų galų parsvedžiau jaunųjų, o kitam žiūrau, jau jį pašarvota. Vienam gali jaunime šoku, o kitam dansis byra. Štai turiu trobų 2 galais. Vienam vaikštau dagyvas, o kitam jau guliu pašarvotas. Kap kavots kukutį. Kap kavots kukutį. Su medzinė kojų ar kojų nuimti. Kap iš tikrųjų. Nuimti, nenuimti? Nuimti? Nenuimti? Ar ir koks įstatymas, instrukcija? O kaip darydavo kavodami visokius klipatas? Gali reikt prie kojos padėti aiškinamų raštų? Kų pamėslis, jei kadu šitoj vietoj ims kas pamatus dangoraižų? Iškas medzinį pagalį ir daugies nieko. Ir trenks pagalys nenusakomo amžiaus kvapu, mėšlavežio ratais, kutenamos moteros kikenimu, prakaitvata kaimiečio siela, o pačios sielos nebus. Nei moteros, nei ratų, nei kūno. Paskutinę pasaulio dieną, ar bus jį priskirta prie kūno? Paskutinę pasaulio dieną, ar iš numirusių priskels jo medzinė koja, kad ir jį atsijim galutinai įsipildžiusi teisybė? Ar bus jį teisiama atskirai, ar ozu su gyvais ir mirusiais? Paskutinę pasaulio dieną, su gyvais ar mirusiais? Tai kap, nuimt, nenuimt? Nenuimt? Nuimt? Žuveliškių moteros gyvina kukucį. Moteros, ką be kukucio gyvensim? Ką be kukucio viedrai skambės? Ką su porvas dalge, su grebliakociais? Ką prasidės šiandien pjūti? Bulvių žiedus, kas su porva su marvom peteliškiam. Iš ko darsie žuveliškių telišaitė supras, kad jom čiesas tekėts už jautukų. Nieko neišmanydamos pradės meilyti sunkvežimėm arba malūnsparniam. Kvam dabar užrauksim kopūstus. Iš ko dvankų bilių imsim raugo. Moteros. Kap be kukucio mes būsim moterom. Dėkavoju nuolankiai. Tai dėmesio yra skyris Snaigyno ežerui. Žema Snaigyno žaran. Kap janderelas pjauni, ežeras užšalas, po ladu macyci būna vėžo būstas, vežalio tvirtovė po akmenėliais, iš žurvelio kyšo žnyplė raudonuoja. Tai ty vėžys miega, vežalis žiemoja. Nerūpi jam žuvys, anei vabalėliai, ar jauci vežalį, kap aš vaikščinėju, kap jandrelį pjaunu ant lados ciklalio. Jandras bus stogų, jandras gyvulėliam, čia bulbelėm pridengts, čia žogeliam pint. Ar girdi, vežalį, tai aš vaikščinėju. Nėrko man durunėci, žemelai atajo. O dar ties noriu pakviesti prozininkį ir poetį, kuri irgi yra iš to mūsų, kilusi iš to mūsų
krašto, kur, kaip minėjau, pamirštam, kad tas kraštas yra mūsų Lietuva, tik tai ne Lietuvos teritorijon dartės, Birutį Jonuškaitį. Labas vakaras. Mes tikrai nepamirštam, kad čia Lietuva yra. Saulukė vakarop, tai aš poezijos neskaitysiu, o paskaitysiu jums pasakų. Gal neužmėgšit vaikų, vienų matau, gal ir yra ir daugiau. Ale dar pasakyčiau, kad kažkokie čudni dalykai daros. Važiuodama į Incenų Veisėjos, tai Veisėjos tas festivalis. Atvažiuojame į tuos Veisėjus, ale pažiūriu į tų programukį, o tį drabnom raidukiam užrašyta Vilkės vila. O, galvoju, nieko savo. Atvažiuoju šitą, ateinam va prie tų gražų juostų ir žiūrau, kad stovi vienas personažas iš mano pasakos, paskui kitas. Nu, žodžiu, jie sulaikė pirmiau už mani. Ne šitų festivalį. Tai labai man patsai keista, kad tokie dalykai nutinka ir bandysiu sutrumpintų pasakų, bo Jozukas prisakė nedaugiau 12 minučių. Bet jeigu biskį neatsilpšiu, tai jūs nepykit, aš ir taip jau sutrumpinau smarkiai. Aš laikrodį ant to plėmo palikau. Gerai, labai gerai, Jozuk. Tai va. O mano pasaka vadinasi, kaip atsirado vilkapėdžiai. Seniai, kada žmonės mokėjo susišnekėti su žverim ir paukščiais, kad dangus mylėjo žemį, o žemė dangų ir 20 metų česai laikėsi Dievo nustatytos tvarkos, kada pavasaris nesmaišė su vasaru, o ruduo česu užlaisdavo vietų žiemai, gyveno savo tokis geras karalius. Daug kas pasakytų, kad gerų karalių nebūna, ale šitas buvo toks nepaškudnas ir geros širdies ir gražus pažiūrėts. Šitas geras karalius rūpinosi visais savo žmonėm ir tais, kur gyveno miestuose ir tolimiausiuose kaimukuose. Jis mokėjo ir su paukščiais, ir su žvėrukais susišnekėti, ir su mėnuliu, ir su vėjais, kad prie jo paprašyti čia su atpūsdavo lietaus debesų, kad pasėliai gerai augtų, ir išvaikydavo tuos debesis per rugpjūtį, kad žmonės galėtų sausus rugucus vežti namo. Tepis gražai santaikoj su visais sugyveno, tik viena bėda buvo. Kad jie duvat su savo gražu karalienį vaikucių neturėjo. Ale vienų rozų dardėjo vat per šitų girų karalių su karalienį ir žūro po kvajuki kažkokia moteriškė sėdzi, sukniubus tokia. Nu, tai karalius iš karto liepė sustots, priejo prie tos moteriškės krustų už peties, kad ji jau negyva. Tik tai sterblai mažutukas vaikucis kniurkė. Tuoj karalius liepė tų vaikucį paims, nupraus su karalienė būdų dzaugėšė, augina tų moteriškį, pakavojoce, kad kažkur atsimiaušiose kapinaitėse ir davė jai medeinos vardų. Nu, bakap kitaptų pavadzyšį po medžių rastų vaikų. O toj medeina išaugo ant gražų panelai, lakstė po karaliaus sodus ir ingirų ateidavo ir su žvėrukais pasišnekėts ir su medeliais. Ba karalius, tas geras karalius ir jų išmokino ir paukščių ir medžių šniektos. Ale vienų rozų, eidama giros takucu, žūro, kad kažkokias išlanda dar nematytas žvėris. Tai ant 4, tai ant 2 kojų eina, nei tai vilkas, nei tai lokys, nei kažkokis šarsu apaugęs žmogus. Ir karalaitė nebaili, sako, kasgi tu tokis būši. Ale žvėris tik kažkur sumurmėjo ir vaintų beržinėlį tik šmurkšč ir nulėkė. Ale karalaitė atsakava, kitų dienų vėl eina ingirų. Ir tepjauca, kad kažkas iš brūzgynų jų žūro. Nugi mato už krūmo, vėl blizga tos akys, čudno to sutvėrimu. Tai kogi tu ti sako, tu pirnė išlandzi karalaitė, ateigi, pasisveikyk. Tas žvėris išsibrazino iš po krūmo, žūro jų iš padzilbų. Nu tai sako, tai prisistatyk man, aš tai medeina karaliaus duktė, žinot, tai kaip karalaitė panskai tūptelėjo prieš tų žvėrį. O iš kur tu, sako, atsiradai?
Ale žvėris nieko jai nepasakė. Nu tai sako, jeigu tu nenori su manim šnekėts, tai jau tiek to. Aš tik tau noriu pasakyti, kad žinai, labai gražiai blizga toj tavo šarstis, gal aš galėtų jų paglostyti? Bet žvėris nulaido galvų, kažkų sumurmėjo ir karalaitė lyg ir pasirodė, kad kažką kad pasakė lyg ir nemožna. Karalaitė žengė vienų žingsnį arčiau žvėries, kitų, bet tas pradėjo lyg ir trypts, nervuotis. Tai sako, tai ko tu tokias dzėdėlis ir tu mani tokios mažos bijaiši? Tai žinai, sako, gal padarykime step. Aš ateišiu kožnų dienų, sustošiu, vatinai po tom pušalai, o tu, sako, va prie to beržalio ir aš kiekvienų dienų po žingsnukų visai šio arčiau tavį. Tai va, sako, tada tu mani gal ir nebijoši. Ar gerai? Nu, lyg ir linktelėjo galvų ta žvėris, apšisuko ir nudūmė miškan. Karalaitė laikė šį žodžių ir ėjo giron kožnų dienų. Ir žvėris kožnų dienų ateidavo. Stovi po medžiu, o karalaitė vis po vienų, kitų žingsnukų vis arčiau, vis arčiau. Ir jau kaip vienų dienų priejo prie jo visai arci, sako, nu, tai dabar jau duok man savo lopų, nes bijok manį, pasisveikink su manim. Negaliu, sako šitas žvėris. Apšidegiši. Kožnas mano prišiliecimas prie mano šarsties tau sukels sopulį. Sopulį? Taigi, sako, ant tavo laupų šarstis tai nedegina. Ir karalaitė nieko nemisli, užčiups tų žvėrį už lopos. Ir sucypė, bet jie pasirodė, kad tik būtų į karštų vandenį įkišus tų savo gražų baltų rankutį. O žvėris tik stovėjo galvų nulaidys. Bet karalaitė sako, nu nebūgi tokias markatnas, mūsų karalystėje daug yra daktarų, išgydysim tavi. Bet jisai tik tai mostelėjo tom lopu ir nušlapsėjo ingirų. Bet karalaitė vis vien iš paskos prilėkė, čiupo jau į užlopos ir sako, gi negaliu aš tavį palikti tokioj bedoj. Nugi negali tu tiep liūdėts visų čia su čia šitoj giroj. Ir kap stvėrė, tai visa jos ranka baisiais pampliais nuėjo, tiep ką būtų invirintų vandenį inkišus. O toj vietoj, kur už lopos nutvėrė, žūro, dzingo visa šarstis. Pasdarė, kaip normali vyro ranka. Karalaitė kratė tų rankų savo, ašaros į veidų tiekėjo ir macyts išgirdo tuos dejavimus, vatinai stovinsis tas tais cirninas. Atlapatavo iš miško, sako, mieliaušiai karalaitė, kas tau atsitiko, ko tu čia verki? Sopa, sako, žinai, cirnė, baisiai man sopa. Tai nieko, sako, aš tau to išlaižyšiu tos sopulius. Atsiklaupęs cirninas prieš jų, išlaižė visus tos pamplukus, tas jos ronas. Nu va, sako, ar jau geriau? Geriau, sako, jau viskas, jau beveik neskauda. O dabar toj karalaitė atsitokėjo, sako, o dabar tu man pasakyk, tai kas sadeda šitai, kodė tie viskas vyksta intų žvėrį. Ale žvėris nieko jai nesakė. Ir vėl pabėgo ingirų. Ir čia pasakoj dar visko nuciko, dar nešykį toj karalaitė ėjo ir daug žvėrukų padėjo jai sopulį išlaižyts jos. Bet aš tiek daug neskaityšiu, Bajozas va, tina jau laiko tų dziegorų čia kažkur paslėpis, tai tik tai pasakyšiu im pabaigų, kap tai buvo. O buvo tep, kad jau toj nabagė karalaitė kaip nusbaigė visai, tai karalius su karalienį jų gydė, kol pastatė ant kojų. Ale žinot, kaip būna su tom nepaklusniom merkšukėm. Jinai ir vėlintų gyrų ieškots to žvėries. Ir ateina, ieško visur. Ir supranta, kad jinai atėjo vardo nežino, šauktų. Ale kaip jį prišaukt, žvėrie? Nu daug žvėrų miški laksto. Atsisėdo ant kelmuko ir verkė. Tada pro šonų ėjo, va tas, kur tį stovi lokys. Atšlepsėjo ir sako, nu mieliausiai karalaitė, nu tai ko tu čia dabar tie pašaras liejai? Nu va, sako, nerandu žvėries. Šitie kartų aš su jom buvau sušicikus, bet net vardo nežinau. Jis man nepasakė, aš ir nepaklausiu. Sako, tai kokio tu žvėries ieškai? Ar tokio, kur lyg ir iš viršaus žmogus, o patsoj apžėlis kažkokias, kaip ir vilkolakis. Va šito, sako, ar tu jį matei? Matėjau, sako, ten kažkur tankuminiai guli jisai. Tai neš greičiau pas jį.
Nu ir Lokys užsivertė tų karalaitį ant sprando, lapatai, nulėkė, rado tų jaunikaitį. Išalkis, suširgis, gulyti kokiais voratinkliais jau apėjais. Puolė toj karalaitė, įglostyt, myluots visokiais būdais, dar kur buvo to šarsės, vita tai šarsis nukrito, ale jau karalaitės visų sveikatų prarado, tik tiek, kad spėjo pasakyti Lokiui, Lokelį, parneš dabar mūdu į tėvo rūmus. Ir Lokys parbogino abudu tokius leisgyvius. Kas jau tį dvari darės, tai neklauskit. Vos visi iš proto neišėjo, du beveik negyvėliai. Gydė visi daktarai iš visos karalystės. Nu ir išgydė, abudu jauni, stiprus. Ir kaip tik tai jau toj Medeina atsistojo vėl ant kojų. Iš karto sako, o kur žvėris, bet dar vardo tai visi nežino. Lakė ieškos to žvėries, o giti išeina iš vienos menės, jaunas, gražus jaunikaitis. Kap jai puolai vienas kitam inglėbį, kap jai dzaugėši. Ale tik tai viena karalaitė suprato jo šnekų, o visi dvariškiai gitoj nieko nesuprato, nei kas jis tokias, nei kas čia tokias, tik tai jo pėdos dar vis apžėlušios to jaunikaičio. Jo vardas buvo Viltautas ir jis karalaitį papasakojo, kaip čia viskas pasdarė. Tai va, jo tėvas buvo labai žiaurus karalius. Tokias baisus, kad už mažiausiai nusikaltimų savo pavaldiniam galvas kapojo, degino jų namus, su žmonom, su vaikais. Ir vienų dienų dievam trūko kantrybė ir jie jo visų karalystį nušlavė nuo žemės. Į patį atdavė karalių tų blogų krankliams sulas, o vat jo tų vienturcį sūnų pasmerkė tam, kad jisai eitų per pasaulį. Toks nei žmogus, nei vilkas, apžėlis, baisus, vietos savo nerastų. Ir tik tai vienu vilcį paliko, kad jeigu jis sutiks kokį nor kitų žmogų, kad jis prišims jo sopulį, tik tai tada jisai atsikratys to šarsės. Tai va, sako Medeina, tu ir buvai tas žmogus ir tu mane išgelbėjai. Jis atsiklaupė prieš jų ir labai labai dėkavojo. O Medeina, nedėkavok, sako, žinai ką, dar man reikia nuglostyti tavo pėdas, badaliko apžėlušios, dar nespėjau. Ir paslenkus puolė tų pėdų glostyti. Glosto. Nei jai degina to šarstis, nei jinai dzingsta. Tai kas čia dabar, sako, dar permonai? O karalaitis tas Viltautas ją ir aiškina. Tai va, sako, dar ir čia dievai pajokavo. Jie pasakė taip, kad nuo pėdų dėja niekas tau to šarsties nenuims. Ir turėši su tokiom pėdom vaikščiots, jeigu turėši vaikų, tai 7 tavo pakalėjinios bus tokios. Apžėlušiom pėdom. Nebent, bet šito dar nesakyšiu. Ale karalaitė sako, o man nesvarbu, būk turi su tom pėdom. Nu, žinot, kaip pasako šia būna. Iškėlė Vesailių karalius su karalienė, jaunieji laimingi, susodino juos in karietų, prikrovė 10 vežinų kraico ir visi išdardėjo in Viltauto karalystį. Atvažiuoja, o tik ką per šitiek metų viskas brūzgynais, pudzimais užėjai. Kų daryt, nu ką jie ten su keliais tarnais, tai Viltautas sako, žinai ką, šiuncam žmonės in visas 4 pasaulio šalis ir duodam žinių. Tegu visi, kas nori, tegu atvažiuoja, duošim žemės, padėšim pašistatyti namus, tegu žmonės pradeda caišį kurts ir sutveršim naujų, gerų, gražų karalystį. Ir taip jie ir padarė. Ir pradėjo visokie žmogeliai iš visų pasvietsių važiuoti. Cie, katrai atvažiavo vidury giros, išsikirto medžius ir pradėjo trobas statyti. Po kiek česo tenai tų vietų pavadino Vidugerais. Ir dabar yra tokias Vidugerų kaimas. Cie, katrai atvažiavo ir klevukus išsikirto, nes buvo tokia klevų giraitė. Dabar tai klevų kaimas. O buvo tokias Jonas.
Jis labai mylėjo vandenį, tai tai buvo tokias ažarukas ir prie ažaro buvo raistas arba pelkė, kaip mes sakom. Tai jis trobukį pasistatė, jo moteriškėjo spalgenavo į miškų, nešė į turgų, ten jau paskui ir turgus atsirado, pardavinėjo, mainė į mėsų ir panašiai. Tai nuo to Česo, tai dabar yra Jonoraisto kaimas. O va, kur buvo Medeina su Viltautu įsikūrus, jiem gimė 3 sūnus ir visi su apžėlusiom pėdom. Deja. Bet jie dėl to visai galvos nesukė. Ir toliau gyveno. O kapciems sūnum gimė dar vaikai ir vėl su apžėlusiom pėdom. Ir jau visi priprato, kad jų karalius ir karalienė ir visa jų familija, nu tokie, vilkapėdzai. Kitaip jų nepavadzyši. Ale jau Viltautas su Medeinu buvo ir mirė, in Tracų pakaleinių gimsta vaikai, švaros pėdukės. Sulėkė ir dziedulė ir vaikai, nu negali būti, kapsa dabar švaros pėdukės. Ir žinot, jie nusprendė, kad meilė stipresnė ir už visus dievų prakeiksmus. Kad vis dėlto jį nugalėjo. Nor, tik kokias vienas dievulis, tie pro debesukų žiūrėdamas šyptelėjo kraivai, bet dar jie buvo tam prakeiksmi ir vienų sąlygų paliki. Kad jeigu Viltautas suciks merginų iš savo karalystės, tai Tracoj pakaleiniui jau to šarstės ant pėdų nebus. O iš kur jam reikėjo žinot, kad į tai po krūmų rasta moteriškė ir buvo pabėgus iš to blogo karaliaus karalystės paskutinė moteris, kuri vat su tuo kūdikiu sėdėjo. Tai va tokia mano pasakutė. O dabar turbūt eisim visi šoks ir tancavots, nežiūri, kad nei vienas neužmigot. Gero vakaro. Ir pabaigai aprėmit visų renginį. Beje, visi kaimai va tenai už sienos važiuokit, Vilkapėdžiai, Klevai, Jonoraistis ir taip toliau. Dar rašysiu apie Dzidziulius ir visus kitus mūsų krašto kaimus. Ir pabaigai dar vienas Sigito Gedos eilėraštis dzūkų tarmi, pradžios motyvas. Vyšnios snieguotos, medziniai langai, vėjas, mėnulis, sidabro gelai, šalys, kur būta, klajota ilgai, loja šunelis ir bėga pelai, tėviškė marų baltų, žydinčių vyšnių mėnulio šalie, tėviškė iš nekaltų atsiminimų pilies, stalas ir šaukštai, motulas širdis, obelys aukštos, užeina lietus, verksi, raudosi, nieks negirdės, loja šunelis glasnus, tėviškė marų baltų, žydinčių vyšnių mėnulio šalie, tėviškė iš nekaltų atsiminimų pilies, atmeni plaukus motulas, akis, baltų mėnulį vėsiais vakarais, veidų mergaitės, kujai pasakyts, žydinčiais, o jovarais, tėviškė marų baltų, žydinčių vyšnių mėnulio šalie, tėviškė iš nekaltų atsiminimų pilies, laik vieversėlį padangėm žydrom, mažai mergaitei vaikystį primyk, laik debesėlį audron, laik debesėlį tolyn. Tėviškė marų baltų, žydinčių vyšnių mėnulio šalie, tėviškė iš nekaltų atsiminimų pilies. Sigitas
Gėda. Gaudentas Kurila, Birutė Jonuškaitė, Sigitas Birgelis, Onutė Gudaitytė ir Dalia Buzytė. Ir aš atlaikęs, nežinau iš kur, pabuvau čia. Tai dėkui, kad klausėtės, dėkui, kad buvot, o dar ties primenu, kad 21 valandų 30 minutų prie, atsiprašau, suspainiojau, scenon, 20 valandų 30 minutų, už 10 minučių, vaidzinimas, aplink vėlą žemėn klajojantis, vaidzis Labas teatras, o jeigu trumpiau, tai Vitalija Mockevičiūtė, Neringa Varnelytė su savo pagalbininkais, muzikantais, o tų, kur sakiau, tai prie Klaužuko bus 10 pasdainavimai. Tai irgi nepamirškite. Dėkui visiems, iki kitų gražų susitikimų. Cristiature Slangia